kino teatre Forum Cinema rodo 3D filmą. Nu ir sėdži Petras per vidurį, viskas normaliai, prieš tai įkalė alučią su žirniukais, nu įsėdži pusėje films, a Petrui pilva pradėjo pūsti. Ir taip jau puč, kad bijo, kad tik neišleistų dujas iš kūna ir su visų garsu. Nu ir ką jūs galvojat, nepatikėsit, atriet traukinys su visais vagonais per filmą. Ir taip jau visą salę dumtėsiu. Nu į Petras ką pasinaudojo triukšmu ir pirstelė. Nu ir čia patenkit, sėdži, viskas nusišypsuoja, prakaitą nusivalė. Traukinys pravažiavo. Nu ir čia salė tylu, tyla. Ir čia prie Petra pasilenka įminsiam iš šono ir šnipšiu į ausį. Atleiskite, dėl dievo meilės. Ar jums nepasirodė, kad paskutiniuose dviejuose vagonuose vežė šūdą? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų. Petrui biškį sušlubavo sveikatas, užėjo į polikliniką pas daktarą. Daktaras apžiūrėjo, nu sako, tamsta reik tyrimus padaryti, nieko nebus kitaip. Nu, Petras, nu gerai. Nu, tai daktaras sako, nu tai vat, rytoj, sako, galėsit, vat, pirmam aukšte, vat, pirms kabinets. A, savo ten fekalį užneškit ir mižaliuką biškį, nu, į, vat, nu, neškit, padėkit, ištirsim viską, pasakysim. Nu, gerai čia. Kitą dieną, supranti, Petras atein, pasibaldai tą pirmą kabinetą poliklinikui, užėjim, žinai, saselė, nu, ką norėsit, nu, atnešiu analizus, vat, tyrimus, kad padarytumėt. Tai gerai, sakavo seselė, padėkit ant stalo ir eikit. Nu ir čia Petras ras, taip iš štašės įsitrauk, trilitrinis loviką myžalų padėt. Ta seselė žiūr tokie apakus į tą Petrą, į tas myžalus, sako, nu jūs dar klausykit, ponas, nu tai dar šūdą maišą reikėjo atnešti. Petras toks, nuo pėties maišą nusijėm, dedant ant stalo, nu vat kaip žinodams, nu vat kaip žinodams. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų. Sugula Petras su žmona mėgot. Nu ir supranti, mėgė čia savo. Nu ir paryčiais, ona, kad jau pašoks iš lovos, visas sušlapus. Petras irgi pašoko. Ona, kas yra? Kas, a blogai kas? Oi, žinok, Petrelį nepatikėsi. Jėzus Marija, sapnuoju, žinok, sapną. A sapne matau 5 metrų eglę. Nu ir kas įdomiausiai, žinok, Jėzus, vietoj žaisliukų, žinok, bybiukais buvo nukastyta. Nu. Ir viršui tokie mažiukai, a į apačią tokie didesnį jau, apačiu iš visą tokie didelį štolcai. Petras taip, atsiprašau, tai ona, katras mana buvo? Uai, žinok, Petrelė, tavo tai iš visą ant viršūnės buvo užmauts, mažiuks toks. Nu, Petras toks biški pamyslė, supyka, žinai, anuonas. Eik mėguoti tik tais greičiai, apsisuka ir... Nu jie mėgoti. Praėjim kelias dienas. Ir dabar naktį Petras, ką pašuok. Iš patalų visas užšlapęs. Už širdies susiemęs. Ona irgi. Petrai, kas yra? Aš širdis toj. Nežinok. Oi, Ona, žinok, sapnas prisisapnavo. Nu tai papasakok. Oi, žinok, sapnuoju 5 metrų eglį. Ir kas įdomiausia, žinok, vietoj žaisliukų, nu, grinai, pizutėm nukabinėta. Nu, į viršų, žinok, nu, celkytės, tiesiog celkytės dar. A ją pačia tokias jau didesnės, jau kliošai tokie, tašės tiesiog. Ona tokia, a tai kur mano, turbūt, į viršui? Eik tu, durne, tavagi pizduoja eglė buvo įstatyta. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų. Grįžt, Petriuks, iš mokyklos, priim prie tėvų. Tėvai, jie girdi, tavi matėkos mokytoja į mokyklą kviečiu. O tai kas nutika dabar? Nu, jį pakvietė mane per pamoką prie lentuos į klausaką. Kiek bus, Petriuk, 7 ar 9? Aš ir sakau, šiam 3. O 9 ar 7? Aš ir sakau, koks blėt skirtumas? Petriuk, tėvs pagalvoja. Nu, rimtai, koks blėt skirtumas? Nesinervuok, Petriuk, nueisiu. Kitą dieną Petriuks grįžt vėl iš mokyklos. Tėvai, a mokyklai buvai? Nu, ne dar. Girdė, kai eisi dar pas fizruką užėjik. O tai kas nutika dabar? Nu tai per fizinę pamoką darė mankštą. Mokytojas liepė
pakelti vieną ranką, aš pakėliau, po to liepė pakelti kitą ranką, nu, aš pakėliau. Po to liepė pakelti kairę koją, aš pakėliau. O dabar sako, pakelkit dabar dešinę koją. Nu, aš jam ir sakau, tai ką, blėt, ambybė stovėt. Tiesiai pagalvoju, ale tikrai, gerai, Petriuk, nesinervuok, nueisiu. Na, trečią dieną Petriuks grįžti iš mokyklos. Tėvai, abu vaim mokyklom nėjus. Nu, dar ne. Tai jau geriau nebei, nes mane jau iš mokyklos išmint. Eik tu nahu, už ką dabar? Nu tai ką, nu tai pakvietė pas direktorių kabinetą. Užėjau į kabinetą, o ten sėčia. Matiekos mokytoja, fizruks ir piešimo mokytoja. Tėvas toks, o tai kokia bybė dabar ta? Piešimo mokytoja tie. Nu tai ir aš tą patį paklausiu. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų. Užėjau kartą Petriuks į kavinę. Prieini prie stalo atsisėt, meniu padėts, atsiverč meniu, o ten parašyta. Hamburgeris 5 eurai, oralinis 20 eurų. Oik tu nahu, apsidairo, niekad tų žmonių nėra. Žiūr, už barą. Tokia brinėtė, su papais, viską tokia graži, viskas. Petriuk sako, atsiprašau, sako, ką čia bybį čiulp? Ta merga, aš. A girdi sako, tada nusiplauk rankas, aprašau, ir man hamburgerį padaryk. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų. Užėjai moteris kartą į vyrų viešnamį, vaikšta žirnie aplinkui. Stovi toksai gražus jaunuolis, sako, kiek? $1000. Oi, Jėzus, vyrai, iš kur pasmeni tokie pinigai? Gal sako, pigiau kažką turit? Turim, va. Nusileištos, gražus, susikočiuojas, vyrioks. $500. Baikit, vyrai, aš tokių pinigų neturiu. Turiu tik dolerį, gal turit ką nors už dolerį? Turim. Petriuks. Mazgajops. Nu, gerai, sako, paimsiu. Nu, ir čia nusileič. Petriuks irgi toks susikočiuojas, viską. Nu ir pasiėmė tą bobą, nusivedė į viršų. Nu ir davai drožti, rūrin, beliatį, kliošą, detektais. Pysas tuojas. To bobas sako, Petrai, kas yra? Žino, kažkas čia netaip. Romantikos trūkst. Tai ką dabar daryti? Nu, reikat, lietus lytų. Tai iš kur tą lietų gaudė dabar? Nu, einam į vonę, dušą pasileisim. Nu, nuėjo į vonę, pasileido dušą ir davai drožti tą bobą. Vara toliau. Pistėlis tu. Jobanai, bro, Petrai, kas tau yra vėl? Nu, blėt, nu tai kaip? Lietus lyg? A griaustinė nėra. Tai sako, iš kur aš dabar tau tą griaustinį gausiu? Nu tai tu sako, su koja į vonę pradėk daužyti. Nu gerai. Pist, rūrin toliau. Lietus lyg, tau boba. Daužą į vonę. Rūrin toliau. Petrai, kaip gerai, jau baigiu greitai. Pistas vėl sustoja. Nu kas dabar, Petrai, yra? Nu, blėt, nu tai sako, kaip yra. Nu, klausyk dabar, žiūrėk. Lietus lyg, griaustinis yra, o žaiba nėra. Jo, vanai, brot, Petrai, tai iš kur aš tau tą žaibą padarysiu? Nu, va, matai jį, jungiklis, elektras, lemputė. Nu, va, įjunginėk, up, down, į pirmin atgal, pirmin gal. Nu ir davai, rūrinisą jie, blėt. Lietus lyg, griaustinis build. Žaibs, ta boba su to jungtuku. Vara, boba, tai jau, blėt, riek, Petrai, greitai baigsiu. Pys, Petras, sustoj. Nu kas dabar yra? Nu į nahu per tokį orą. Pys čia tavi. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų. Mokykla. Petriuks vėl prisidirb kažką. Nu ir mokyla, blėt, neapsikentus, paėmų žaugsties, nuvietiesi pas direktorių. Pasaka kažką ir palieka. Direktorius, nu, sako, sės, Petriuk, tuoj pasniegės, nes tai Petriuk staisai, vadini krėslą. Nu, ir direktorius taip sako, Petriuk, ar rūkai? Nu, Petriuk sako, nu, rūkau. Direktorius, ką rūkai? Nu, blėt, sako, pačias pigiausia ten. Primikęs, trikenu, dar bičiokus nuo žemės surenku. Direktorius jis traukia iš kišenės malvūrą, sako, rūkyk, Petriuk. Nu, būdų užpieš, Petriuk, blėt, geras cigaretė. Direktorius vėl žinai nerims, sako, Petriuk, sako, geri. Geriu, aišku. A ką geri, sako? Nu, rašalą, sako, samagoną dar kartais.
Nu, direktorius hop atsidaro barą, Hennessy's, traukia stiklinę, padeda ledą, įdeda į pilną. Gerą būdų. Nu, kaip sako, ui, gersa. Direktorius jau sako, girdi, sako, mergas, myli jau. Patiuks, jo, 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 sako, tratinu, sako, vat. A kokias direktorius, sako, iš kur gauna? Nu, ant gatvės, tas praktistukas jau sako, žinai, prie autobus stoties, ten jis užduotski. Nu, direktorius toksai, mygtuką paspaučiu, sekretoriai įsikvečiu. Čia užžinį tokią 1,80 m, papai krečia didžią lupytės, trumpsijons. Petriuks sako, eik aptarnau biškie. Nu, Petriuks nublė, toks nesikūrinams nuvarė, atžarina tą. Sekretorė, supranti, grįžto, pas atsisėdė krieslą, cigaretė užsirūka, žinina. Hennessy'uką užgėrė. Nu, sako direktorius, nu, tu čia gerai, supranti, įsikūręs. Ir kaip tu čia, sako, viską tą gavai? Nu, va, sako direktorius Petriuk, kad viską tą gautum, reikia mokytis, mokytis ir dar kartą mokytis. Visoje Lietuvoje paskelbtas karantinas dėl siautančio koronaviruso. Tai visos parduotuvės, restoranai, barai uždaryti. Sėdžiu Petras antrą dieną namuose, nusiminęs, nori išgerti, a neturi. Trūka kantrybė, bala nematė. Išėjo į miestą ieškoti išgerti. Vaikšta po tamsius gatvės, a nei vienas žmogaus, lietutis dar krapnoj. Ir čia kažkoks tipuks už kampą jam. Pš, pš, rodo, ateik čia. Petras toks biškiai įsigandęs, brėjo prie tų. Kas yra? A išgerti ieškai? Nu, iešku, a turi ką? Ir tas tipuks atsidara plošį, išsitrauk degtinės butelį. Petras net seilės pradėjo bėl. Kiek? Tas tipuks sako, 100 eurų. Pagalvoja Petras, pizdu, velniai nematė. Duok. Sumokėjo pinigus, tas tipuks dar sako, jei darusi norėsi, štai telefono numeris, paskambink. Petras atsidžiaugęs, pasiėmė tą numerį, grįžo namo, iš karto virtuvę nuvarė. Įsitraukė savo krištolinę taurelę, atsidarė šaldytuvą, įsitraukė dešrytės, kumpiuką, lašinukų, svogūną, agurkiuką, viską pasipjaustė, pasiruošė, įsipylė tos degtinytės. Hū, ir išgėrė. Ir tik tada suprata Petras, kad išgėrė patį grinių griniausią vandenį. Tu atrasi nišą, supyka visas. Susirada duotą numerį, pasėmė telefoną ir skambin. Skambutis. Simeguojus, moteriškas balsas kitam gale atsakė. Miesta vandentiekė, būtinti dispečerė, klauso. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų. Nu į situaciją tokia. Pachmils Petriuk su tėva mašino, bumbalių pitako, išvažiavo vakarė, alaus parsivežė. Nu, čia kaip tyčia mentai. Nu, į ką Petriuks pamatęs diskoteką nepasimetė. Gazas dugnas, įbėk nuo mento. Va, mentai ką, neatsiliek. Į Petriuks supranti visų greičių čia, įlėk į kiemą pas savį, šokai iš mašinos. Staigi į būtą įbėk į viską tėvui papasakoj. Nu, tėvs irgi Petras nedurns, nu. Išbėga į kiemą prie mentų privarė mašinos. Vyrai, nepykit, negalėjau sustuoti. Vidurius paleida. Jei būčiau sustojęs, būčiau apsišykęs. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų. Du bendradarbiai savaitgalį turgui susitink. Sveiks, Petrai! Sveiks, Jonai! A girdėjai naujieną? Nu, pasako. Taigi Petraitis iš darbą išėjo. A tai kur ant savo dir? Taigi gėjų klube. Sakė, alga ta pati. Apis kur kas mažiau. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.